Laidoje Kultūra Plius pasakojimas apie mažąją Lietuvą, ypatingą ir įdomią lietuvių etninę sritį bei 7 šimtmečių šio regiono kultūrinio gyvenimo istoriją. Papasakosime apie mažosios Lietuvos kultūros paveldą, kuriame pažintis su šio krašto bažnyčiomis ir jų išskirtinė architektūra. Apie visą tai laidoje Kultūra Plius papasakosime netrukus. Sveiki! Laidos kūrybinė grupė su džiaugsmu pasitinka jau 5. sezoną, kuriame naujos istorijos, įdomios asmenybės ir mūsų dar neaplankytos vietos. Šiais metais mes pristatome jums 2 naujas rubrikas, kuriuose apsilankysime Mažosios Lietuvos gyvenvietėse bei susipažinsime su Mažosios Lietuvos kultūriniu paveldu, kuris nepaprastai turtingas ir įdomus. Lietuvoje paprastai išskiriamos šios ryškiausios etnografinės sritys – Aukštaitija, Žemaitija, Suvalkija, Dzūkija ir Mažoji Lietuva. Pastaroji suvaidinusi gana ryškų vaidmenį lietuvių tautos ir visos Lietuvos istorijoje jau baigia išnykti. Tai kasgi ta Mažoji Lietuva, kaip ji atsirado ir kur ji yra šiandien, ir norime papasakoti laidoje. Kiekviena tauta turi tam tikrų savitų etnokultūrinių sričių. Tokios sritys, žemės, kitaip vadinamos etnokultūriniais vienetais, atsirado dėl tam tikrų istorinių aplinkybių, kurias neretai lemia ir anksčiau tose plotuose gyvenusių genčių palikimas. Mažoji Lietuva pats terminas netgi turbūt ne pats pagrindinis, kuris naudojamas apibūdinant šį regioną. Jeigu jūs pažiūrėtumėt į 19 amžiaus, 20 amžiaus atvirukus visur arba dokumentus, jūs rasite Lietuvos pavadinimą, paprasčiausiai be jokių priedų. Kitas terminas, kuris dažnai sutinkamas ir naudojamas, yra Prūsų Lietuva arba Prūsijos Lietuva, ypač 18 amžiuje populiarus pavadinimas. Na, yra kitokių, lietuviški valsčiai, yra Klaipėdos kraštas. Tai yra pakankamai didelis skaičius įvairiausių terminų, kurie kai kada kelia klausimą, ką jie reiškia, ar jie yra tapatus, ar tai yra tam tikri istoriniai kontekstai, kurie įtakojo tų terminų atsiradimą. Dažnai už šių skirtingų pavadinimų slepiasi tam tikra istorinė realija. Šiais metais Valstybinė lietuvių kalbos komisija į mūsų šalies vietovardžių sąrašą įtraukė ir Mažosios Lietuvos pavadinimą. Atsirado 5. etnokultūrinis regionas, kuris iki tol buvo traktuojamas kaip kažkoks Žemaitijos subregionas. Tai yra pakankamai buvo sunku suprasti ir istoriškai pateisinti, ką tai reiškia ir kodėl mes jį prikabinę buvom prie Žemaitijos. Tai vienas dalykas. Bet antras dalykas, iš tiesų istorikai pakankamai aktyviai diskutuoja dabar dėl paties termino, ar pats teisingiausias būdas buvo pavadinti šitą teritoriją Mažąja Lietuva, kadangi teritorija, Prūsų Lietuva, Mažoji Lietuva ir kiti pavadinimai, kuriuos aš minėjau, apima pakankamai didelę teritoriją, kurios ribos galėtų būti labai grubiai apibrėžiamos taip. Vakarinė riba Deimės Alnos upių juosta arba riba, pietinė riba praktiškai eina žemiau Vištyčio, žemiau Tolminkiemio, Galdupės. Kitaip tariant, pakankamai didelis regionas, į kurį buvo įdėtas tas turinys su įvairiausiais pavadinimais. Tačiau kyla klausimas, ar kalbėdami apie šio regiono kultūrinį tapatumą ir paveldą elgiamės korektiškai, nes didžioji jo dalis lieka dabartinėje Kaliningrado srityje. Galbūt termino naudojimas labiau tiktų Klaipėdos krašto pavadinimas. Turiu galvoj netgi ir tai, kad Klaipėdos kraštas ir vėlyvas pakankamai terminas, kad tai yra administracinis politinis, tarkime, sprendimas daugiau, bet iš dalies mes žinome ir memelenderius, ir klaipėdiškius, mes žinome Simonaitytės epochą, žinome kitus dalykus, kur Klaipėdos krašto tapatumas pakankamai etnokultūrinis regionas ir tapatumas yra pakankamai aiškiai apčiuopiamas.
20 amžiuje buvo suformuota tradicija, kalbant apie Mažosios Lietuvos istorijos pradžią, remtis 16 amžiaus istoriniais rašytiniais šaltiniais, kuriuose dominikonų vienuolis Simonas Grunau pirmą kartą pamini Mažosios Lietuvos terminą. Grunau, kalbėdamas apie tai, ką jisai pavadino Mažoji Lietuva, aiškiai, lyg ir susipainiojęs buvo teritorijose. Iš tiesų jis mini daugiau, pagal tą aprašymą, mini daugiau teritoriją į pietus, pietryčius nuo tos teritorijos, kurią mes dabar apibrėžime kaip Mažąją Lietuvą. Arba Prūsų Lietuvą, arba Lietuvą paprasčiausiai tokiu pavadinimu. Lietuvininko etnoso Mažosios Lietuvos kultūrinio regiono formavimosi procesas buvo dinamiškas, jam įtaka buvo daroma iš įvairių pusių. Kalbame apie senąją Sembų ir Nadruvių teritoriją, kuri ir tampa lyg ir tuo autochtoniškuoju pagrindu, kurį užkariauja ordino valstybė, kuri patenka į Prūsijos ordino valstybę, paskui į Prūsijos kunigaikštystę, hercogystę ir panašiai. Tai aš sakyčiau, kad tie Nadruviai yra jau ir nuo seniau gyvena toje vietoje. Kažkokia dalis, nežiūrint karų, nežiūrint naikinimų, nežiūrint pasitraukimų, šitų autochtoniškųjų žmonių liko. Antras momentas, be joks abejonės į šitą teritoriją atkeliavo pakankamai, ypač 15 amžiuje ir vėlesniais metais, ir pakankamai nemažai žmonių iš Didžiosios Lietuvos. Kitas momentas, be abejo, kėlėsi įvairūs kiti žmonės, kaip pavyzdžiui, zalburgiečiai. Tai jau nebe baltiškos kilties, nebe lietuviškosios kilties žmonės, bet jie patenka į šitą teritoriją, kažkaip tai įtakoja be jokios abejonės. Mažoji Lietuva istoriškai susidariusi vientisa vakarinių lietuvių etninė teritorija prie Baltijos jūros. Priklausydama Prūsijos, vėliau Vokietijos valstybei, ji niekada neturėjo administracinio ir politinio savarankiškumo, todėl buvo apibrėžiama tik geografinėmis, tautinio išskirtinumo ir valstybinio pavaldumo kategorijomis. Valdžios politika buvo pakankamai palanki, jeigu nebūtų buvusios palankių sprendimų, nebūtų buvusios palankios politinės aplinkos lietuvių kalbai, mes tikrai nebūtume turėję ir neturėtume nei Martyno Mažvydo, ko gero, nei Kristijono Donelaičio, nei kitų rimtų kultūros žmonių, kurie reprezentuoja būtent šito regiono lietuviškąją kultūrą, lietuviškąjį intelektą ir raštyną. Mažosios Lietuvos lietuviai buvo daugiausia evangelikai liuteronai, sietini su protestantiškąja vokiečių kultūra, kai tuo tarpu daugumoje Lietuvos ir Lenkijos gyventojai buvo katalikai. Sunku pasakyti, kaip būtų viskas pasisukę, jeigu nebūtų buvusios reformacijos. Protestantizmas kitokia religijos formą, lyginant, sakykime, nuo kitų, kurios yra pakankamai uždaros vietiniam kultūrom. Čia skatinimas yra tiek švento žodžio skelbimas lietuvių kalba, tiek mokslo lietuvių kalba. Tiesiog to laiko religija ir to laiko valdžia, kuri palaikė šitą religiją, kurią jį skatino, iš tiesų pripažino, kad krašte turi būti pakankamai geros sąlygos vietiniai kalbai, tam, kad būtų dialogas, tam, kad būtų, jeigu norite, formuojamas palankus valstybės pilietis, kad jis suprastų, kaip kalba. Prūsijos valdžia rodė daugybę iniciatyvų, kurios skatino mokytis lietuvių kalbos, ją puoselėti ir vartoti kasdieninėme gyvenime. Lietuviški seminarai organizuojami, steigiamos stipendijos, reiškia, besimokatėm lietuvių kalbos ir taip toliau. Kitaip tariant, iš tiesų palanki valstybinė pozicija ir buvo tai buvo iš tų pagrindinių sąlygų, kurios iš tikrųjų pasitarnavo lietuvių kalbos labai stipriom pozicijom, bent jau iki XIX amžiaus pabaigos. Mažosios Lietuvos kultūra nuo didžiosios skiriasi gana ryškiai. Yra nemažai kalbos, tradicijų ir papročių skirtumų. Kur priežastis yra? Be joks abejonės, tai yra politinė aplinka, nes, tarkime, Prūsijos karaliai 18 amžiuje ypatingai
skatino arba ypatingai daug dėmesio skyrė, kad tas žmogus būtų palankus, nuolankus, kad jis tiesiog gerbtų valstybę, gerbtų valdžią, na ir atliktų tas priedermes, kurias jis privalo atlikti. Tai štai vienas momentas. Antras momentas, netgi sunku kai kada vėlgi patikėti turbūt, kad, tarkime, atrodytų nedideliai skirtumai tarp liuteronų evangelikų ir katalikų gali būti tokie reikšmingi. Na, labai dideli kontaktai buvo su vakarų miestais ir, tarkime, kad ir tą patį tautinį kostiumą, kurį mes turime, lyginame, tarkim, su netoliese buvusių žemaičių kostiumų, jis labai skiriasi. Be atskirų detalių, tokių kaip, pavyzdžiui, delmonas, kaip šimtaraštės juostelės, kaip dar kai kurie kiti dalykai, dažnai kostiumo tyrinėtojai pabrėžia, kad čia kostiumui buvo naudojamos brangios, jau gamykloje padarytos medžiagos. Visą tai formavo lietuvininko mentalitetą, jo įpročius ir tradicijas, kurios daug ko panašios, tačiau nemažai kuo skiriasi nuo lietuvių iš didžiosios Lietuvos. Mažosios Lietuvos vaidmuo lietuvių kultūros istorijoje yra labai didelis, nors šios labai įdomios ir ypatingos etninės srities šiandien bėra likučiai. Didžiausia šio krašto netektis – vietiniai gyventojai. Tiems, kuriems rūpėtų papročių, tradicijų, kalbos ir istorijos puoselėjimo bei išsaugojimo tęstinumas. Lietuvininkų šiandien likę labai nedaug ir jų kaskart vis mažėja. Žinoma, apsilankius Klaipėdos krašte galime pamatyti architektūros paveldą, stebėti išskirtinį urbanistinį, tik šio krašto gyvenvietėms būdingą vaizdą. Be to, šie metai paskelbti specifinio šio krašto ženklo Vėtrungių metais. Su istorija ir kultūriniu palikimu susipažinti galima apžiūrėjus Mažosios Lietuvos istorijos muziejaus ekspoziciją Klaipėdoje. Netrukus papasakosime apie Mažosios Lietuvos bažnyčias, jų architektūros savitumą. Tačiau dabar labai trumpa reklama. Antroji laidos dalis skirta Mažosios Lietuvos kultūros paveldui, kurį pastaruoju metu stengiamasi gelbėti nuo pražūties. 7 šimtmečių kultūrinis šio krašto palikimas reikšmingas ne tik Lietuvai. Pradedami šių pasakojimų ciklą mes jums norime pristatyti pirmiausia architektūrą. Ir šiandien papasakosime apie išskirtines Klaipėdos krašto bažnyčias. Pradedant pasakoti apie Mažosios Lietuvos bažnyčių architektūrą, pirmiausia reikėtų paneigti keletą nusistovėjusių stereotipų. Vienas iš tokių stereotipų yra, kad protestantiškos bažnyčios yra labai skurdžios, jos nėra labai gražios ir kad, aišku, tik tai katalikiškos bažnyčios jos kupinos prabangos. Tai ne visai taip, bet pirmas žvilgsnis į vidų bažnyčios, aišku, ypatingai po sovietinės okupacijos sudaro tokį vaizdą, kadangi šitos bažnyčios buvo paverstos pokaryje sandėliais, sporto salėmis, kino teatrais ir ne viskas, kas buvo juose viduje, interjeros yra atkurta iki galo. Nors šiaip tai, be jokios abejonės, jau pati konfesinė doktrina, jinai, aišku, nereikalavo didžiulės puošybos, kadangi šio tikėjimo žmonės, kurie čia gyveno, jie koncentravosi į Dievo žodį. Tikintiesiems prabangos elementai, gausi puošyba, spindesys galėjo būti kaip trukdantis veiksnys, neleidžiantis susikoncentruoti. Didžiausias dėmesys evangelikų liuteronų bažnyčiose buvo skiriamas altoriui ir sakyklai. Sakykla, jinai automatiškai būdavo puošniausia, kadangi būtent iš ten kunigas ilgiausią laiką pamaldų ir kalbėdavo. Taip pat, aišku, vienas iš tokių esminių momentų, žodžiu, yra puošnus ir kokybiški vargonai, kadangi giedojimo šitoje bažnyčioje, šitoje konfesijoje, tai yra liuteronų bažnyčioje, iš tikrųjų buvo taip pat vienas iš labai svarbių veiksnių. Žinoma, be šių bažnyčios elementų jos buvo puošiamos ir kitomis interjero detalėmis – altoriaus paveikslais, tapytais kunigų portretais ar vitražais. Pati architektūra, jinai tikrai neturi kažkokių tai ypatingų akcentų, daugiau jinai sutampa su tomis aktualijomis, kurios buvo architektūroje tuo laikmečiu, kada tos bažnyčios buvo statomos. Ir čia norėčiau priminti, kad iš tikrųjų Klaipėdos krašte, buvusiuose rytprūsiuose, bažnyčių tinklas
nebuvo toks labai tankus, jisai galbūt augo kartu su gyventojų gerbūviu. Todėl faktiškai, jeigu mes kalbame, pavyzdžiui, apie kai kurias bažnyčias, tai tik tai Vilkiškiai, iš dalies, sakysim, Katyčiai gali siekti 16 amžių, kaip beje ir Klaipėdos bažnyčios, kai tuo tarpu, sakysim, didžiausioji dalis visgi yra iš 17, o dominuojant arčiausiai Klaipėdos esančių kaimų, tokių kaip Dovilai, Plikiai, bažnyčio atsiradimo data yra 19 amžiaus vidurys, kada iš tikrųjų atsirado kaimų bendruomenėse pakankamai lėšų, kad būtų galima pastatyti bažnyčią. Dėl to labai įvairuoja ir architektūros stiliai. Dažniausiai dominuoja neogotikiniai akcentai, tačiau jie ne visada sudaro visumą. Dėl to bažnyčios negalime vadinti neogotikinė. Bažnyčių išorėje galima tikrai aptikti daug neogotikos elementų, kai tuo tarpu viduje ir visiškai modernių žodžių, tokių kaip, sakysime, galbūt net vienas kitas elementas, sakysim, iš visiškai modernių dalykų, tai Bauhausas arba sakysim, ten Jugendo stilius ir kiti dalykai. Nėra, sakyčiau, tokių visiškai grinuolių, kaip kad mėgstama pas mus kartais sakyti, jeigu barokas, tai tik barokas. Jos iš tikrųjų tobulėjo, buvo perstatomos, buvo modifikuojamos. Tai jau galima kartais įskirti, pavyzdžiui, kaip Rusnėje, tai yra vienos epochos bokštas, kitos epochos pati bažnyčios nava. Aišku, bažnyčios jos turėjo tam tikrus elementus, kaip vieną iš tokių dekoro elementų. Tik tai, aišku, jų nėra išlikę, nes ypatingai pokario metais tai buvo naikinama. Bažnyčiose dar būdavo senų antkapinių plokščių arba fragmentai, arba pačios plokštės, kurie būdavo išdėliojami palei sienas, tai būdavo atminimai seniems mecenatams, fundatoriams arba tiesiog garbingiems žmonėms, tačiau aišku, kai buvo naikinami bažnyčių interjerai sovietmečiu, žinoma, daugelis tų dalykų buvo sunaikinti. Mažosios Lietuvos bažnyčias atskirti galima iš keleto tik joms būdingų elementų. Pirmiausia, eksterjere nesimato išorinės prabangos, bažnyčios išorėje niekada nepamatysime nukryžiuotojo. Jos yra dažniausiai iš raudonų plytų, raudonomis čerpėmis. Ir turbūt, aišku, pats stilius, jeigu didžiojoje Lietuvoje, tai arba yra medinės bažnyčios, kas dominuoja Žemaitijoje, arba tinkuotomis sienomis, tai čia, aišku, tos plytos yra atviros, raudonos plytos, jos iš toli tarsi šaukta, žodžiu, kad čia yra truputėlį kitokios stiliaus. Bažnyčios jos turėjo tam tikrus elementus. Tai yra, sakysim, bokštas, ypatingai jie buvo įvesti kaip privalomas elementas, ten mes galim pažiūrėti, pavyzdžiui, ir Klaipėdai, kaip ir reformatų bažnyčios, kuri buvo visiškai kitokios architektūros, romantinės stiliaus architektūros, buvo pristatytas sunkus masyvus bokštas, bet dar, aišku, buvo už altoriaus apsidė, tokia pusmėnulio formos, kaip sakant, erdvė, kuri irgi buvo privaloma, žodžiu, daugumoje šitų bažnyčių. Aišku, būdavo dar keli įėjimai prie tokių galbūt, sakysim, neįprastų didžios Lietuvos žmonėms dalykų, tai yra giesmių numerių lentos, kurios būdavo ir kairėje, ir dešinėje pusėje altoriaus tam, kad parapijiečiai galėtų pasižiūrėti, kokia sekanti bus giesmė ir laiku atsiversti giesmyną, kas būdavo prastai, žodžiu, sustyguojama prieš pamaldas ir be abejo tai palengvindavo, sakysim, tą kolektyvinį giedojimą, kuris buvo vienas iš esminių momentų, žodžiu, vykstančių šitų pamaldų. Priešingai nei didžiosios Lietuvos masyvios ir didelės varpinės, kurios statomos atskirai prie bažnyčios, mažojoje Lietuvoje jos dažniausiai komponuojamos pačiame bažnyčios bokšte. Jeigu pažiūrėsime, pavyzdžiui, į 16-17 amžiaus bažnyčios, tai natūralu, kad jos buvo statomos mieste, miesto centre, reprezentacinėse vietose, nes be jokios abejonės bažnyčia dažnai buvo tas savotiškas kultūrinis, politinis centras. Pavyzdžiui, Klaipėda, galima priminti, neturėjo rotušių, nes dėl ekonominio aplinkybių taip jau buvo susiklostę, tačiau bažnyčios buvo pakankamai prabangios. Vėlesnės bažnyčios, ypatingai 19 amžiaus, pasitaiko tokių ir kuriozų, kad liktai bažnyčia, bet tai yra susiję ir su mokyklomis, ir su kapinėmis. Tarsi jos yra pastatomos laukuose, užmiestyje, bet vien dėl to, kad greičiausiai tai buvo lėšos, kuriomis kooperavosi keletas kaimų ir aišku buvo statoma tada taip, kad būtų galima lengviau pasiekti.
Bažnyčių statybos procedūra buvo susijusi su tikinčiųjų skaičiumi ir ekonominiu pajėgumu. Kiek užtrukdavo bažnyčios statyba, puikiai iliustruoja Klaipėdos istorijos pavyzdys, kuomet mieste buvo atstatomos bažnyčios po 1854 metais kilusio didžiojo gaisro. Liko vienintelė baptistų bažnyčia, tai baptistai leido kitų konfesijų krikščionis, tuomet tarp liuteronus, reformatus, katalikus į savo bažnyčią. Ir kol tos bažnyčios atsistatė, o tai buvo 2-3, kai kada net ir 5 metai, sakysim, buvo naudojamasi bendra bažnyčia. Vėliau visos konfesijos atsidėkodamos baptistams už tokį gražų gestą sumetė lėšas, sumetė pirkliai lėšas ir pastatė jiems naują bažnyčią per 1 metus. Tai, aišku, sakyčiau, buvo jau rekordas. Retai kada pasitaikydavo, kad bažnyčios statybą Mažojoje Lietuvoje finansuotų 1 ar 2 fundatoriai. Racionaliai pamatuotas poreikis tiek ir tiek tikinčiųjų, tiek ir tiek suaukotų pinigų. Konsistorijos paskirtas dvasininkas, kuris atvažiuodavo į statybos vietą ir dažnai vadovaudavo tai pačiai statybai. Tai ir buvo, kaip sakant, tie faktoriai, kurie lėmė šitų bažnyčių atsiradimą. Dažniausiai statydavo be abejo talkos būdų patys žmonės, aišku, ten, kur negalėdavo jie atlikti sudėtingesnių darbų, tai be abejo būdavo pasamdomi žmonės. Aišku, bažnyčios ypatingai nuo XIX amžiaus vidurio, jos buvo jau šiek tiek ir projektai standartizuoti, vadinasi, dar buvo inžinerinė arba architekto, žodžiu, priežiūra. Žinoma, standartizavus Prūsijoje bažnyčių statybą, kur skiriasi tik tai jų dydžiai, bet, sakysim, architektūrinės detalės jos iš esmės buvo beveik panašios. Tai galima būtų sakyti, pavyzdžiui, apie Juodkrantės bažnyčią, kuri yra gerokai sumažinta Jono bažnyčios kopija Klaipėdoje, kuri neegzistuoja. Tai yra Štiulerio projektas. Tai, aišku, tokie darbai palengvėjo ir, aišku, jos galėjo atlikti bei prižiūrėti, sakysim, nebūtinai architektai, bet tiesiog geri kvalifikuoti statybų inžinieriai. Daugumą techninių darbų atlikdavo ir patys parapijos žmonės. Nestatant bažnyčią reikėjo suvežti medžiagas, surinkti pamatams akmenis, atlikti įvairius žemės darbus. Prisidėti prie šių statybų buvo garbės reikalas. Bažnyčios iš tikrųjų jos yra, kaip sakoma, Dievo namai ir jų pagrindinis tikslas ir būdavo, žodžiu, pamaldas. Bet kaip taisyklė, tai statant bažnyčios būdavo statomi ir parapijos namai, parapijos salė, buvo statomi kunigo namai, tam, kad būtų kur gyventi dvasininkui. Vadinasi, iš tikrųjų bažnyčios statybą reikėdavo įkalkuliuoti ir visos infrastruktūros pastatų atsiradimą. Priešingai nei Didžiojoje Lietuvoje, čia parapijos buvo socialiai orientuotos, rūpintasi neįgaliais, socialinėme dugne atsidūrusiais žmonėmis. Dėl to neretai prie bažnyčių buvo steigiamos ir įvairios prieglaudos. Šiandien daugelis Mažosios Lietuvos bažnyčių yra restauruotos arba statytos, liūdnas tik Plaškių bažnyčios likimas. Sovietmečiu ji buvo smarkiai nuniokota. Žmonių parapijose tikrai nėra daug. Kaip ir visoje Lietuvoje, taip ir čia, kaimo gyvenvietėse, mažose miesteliuose, aišku, dėka emigracijos, dėka išimtinių šitų žmonių yra sumažėję. Ir aišku, tos visos bažnyčios buvo atstatomas paprastai su pagalba Vokietijoje įsikūrusių arba išeivių grupių, arba, sakysim, organizacijų, kurios, atitinkamai, kaip sakant, finansuodavo, žodžiu, tų parapijų ir bažnyčių atsikūrimą. Bendruomenėse bažnyčios beveik visada buvo prioritetinis statinys. Dievo namams, kaip nors nukentėjus, buvo dedama daug pastangų, kuo greičiau juos atkurti. Įtraukus šio krašto bažnyčias į paveldosaugos objektų sąrašą, būtų lengviau jas išsaugoti. O saugoti yra ką, juk kiekviena bažnyčia turi įdomią ir unikalią savo istoriją. Tai buvo viskas, ką šiandien norėjome Jums papasakoti. Kviečiu susitikti lygiai po savaitės tuo pačiu metu TV8 eteryje. Beje, visus senesnius ir pačius naujausius laidos įrašus galite pamatyti TV3 Play svetainėje. Iki pasimatymo.